Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Lietuvoje minime Laisvės gynėjų dieną, o šiaip ypatinga proga. Betsafe LKL pirmenybės jums siūlo transliaciją iš Jonavos, kur vietos į bet priima karščiausią lygos komandą Vilniaus rytą. Tuoja naują ataką. Vikempompas su Koziu. Kozio prasiveržimas ir Vitalijus Kozis. Taip. Įveikęs Vyčio Lietkas, prameta savo metimą, sužaidęs karjeros rungtynes prieš Alytaus Dzūkiją. Po naujų metų Vitalijus Kozis, 2 taškai ir pražanga. Tai yra įvedinėjimas ritmą. Čia praeina Manulio Komptas, 2 taškai, 7-4. Paliekamas už nugaros, rytas rotuoja, Andersonui nemažai laisvės į perimetrą ir 3 taškai. 3 taškai skaitomi. Stasevičius, 1-1, 2 taškai krepšėje ir stoja dar prie būdų metimo linijos. Proveržiai sezono žaidžiantis Laimonas Kisielius. Oi, koks koridoriukas Laimonui Kisieliui. Ne. Begalitai. Komptas įveikia Margerio Normanto gynybą. Čia labai grubiai klysta Margeris Normantas. Vileckas pasiveržia taškai krepšyje per pigi pražanga. 3-3.15, tai čia viskas pasibaigė ir klaida. Greitoje atakoje Andersoną gaimas iš viršaus 32-25. Tai. Kairė ranka. Pagavo krepšį Pazys. Kazevičius atvira aikštelė yra sunkiausiai stabdomas. Lekomptas turi pagalbininką Kozį, kuris pelnės 10 taškų. Būtent dabar jis, stalė, 3 taškai, Kempompas veikia, dvigubinamas. Čia matom iš karto pirmieji ryto sprendimai, dvigubina Kozį vados aikštelėje, to nematome pirmąjį aikštelį ir kinių pusėje. Margeris Normantas greitė, Spidis Smitą, dviguba jo gynybo, jau čia toks perdėmas Kisėlio, Patreinasas. Smitui, Smitas, nieko prie jo nėra, iš toliai ir pagaliau ir Smitas pramuša krepšį, tas rūkti jėgų, bet krepšininkam 5 žaidėjų rotaciją praktiškai žaidžia. Bet čia Spidis Smitas, antrai tritaškį šeilės. Meigeriaus ranka padėjo susiguoti gynybą. Po jo išvykimo šitą skaičių krito. Čia dar vienas tritaškis krenta. Ir čia sužaidžia, kaip sakoma, šuniuką. Žaidžia vaikai kieme. Kamuolio tai didesnis. Spidis Smitas, prasiveržimas, nėra pagalbos. 2 taškus pelno Spidis Smitas. Šis kelnys priklausė būtent jam ir lūpėjo. Toliai, Vitalijus Kozys. Turiniatkus labai netaikliai iš šitės krašto. Pasileidžia į priekį. Lekomptas, pelno taškinis pakrepšė. Šis nedidukas gynėjas, 1,78 cm. Sėlius, taškai greitoje atakoje. Jis ir Vilniečiai turbūt nebereiks atakos. Žygioja, Gedrius Žibėnas, link Virginijaus Šeškaus. Maudžia ranką, pageria už kovą ir Vilniaus rytas įsirašo 13-ąją pergalę per visus frontus iš eilės. O prie Jonavos į bet